ne? Pjūklininkai, medkirčiai. Kokia yra jų darbo pamaina? Tarkim, ar jie pjauna iki kol sutemsta? Jie stengiasi dirbti, matuojasi pagal bakelių skaičių. Vienas bakelis, ten, jeigu gerai pasakysiu, 0,7 litro benzino, tai ta bakelį, jeigu normaliai dirbant, normaliom sąlygom, per 45, gal 40 minučių pjūklininkas jisai sudegina. Tai per tą laiką, kol jisai užsipildo, pasigalanda pjūklus, užsipila tepalų, visko, ko jam reikia ir pailsi per 15-20 minučių ir toliau eina. Tai standartiškai jie pjauna 7-8 bakelius. Tokios tos ir darbo valandos jų yra. Dar plus grįžimas namo, vasaros sezono metu, kada yra plus ten 30 laipsnių, tai tada jie stengiasi važiuoti mišką kuo anksčiau dirbti, kai tik pradeda švisti. Nuo 5 iki kokios 11-10 valandos dienos realiai įmanoma yra tik tais dirbti, nes jau toks karštis ir drėgmė, kad tiesiog neįmanoma dirbti. O tau darbuotojų netrūksta? Pjūklininkų, išvežėjų? Šiuo metu, kadangi darbo apimtis pas visus yra sumažėjusios, tai tų tiek medkirčių, tiek traukėjų yra ganėtinai pasirinkimas nemažas. Šiaip stengiuosi dirbti visą laiką su tais pačiais rangovais, nes labai yra patogu, kai jie žino, kokią kokybę reikia padaryti. Tai ir supjauti medienos sortimentus ir kaip ištraukti medieną ir taip toliau, nereikia kiekvienam aiškinti, kad čia taip turi būti supjauta ar taip susortimentuota pati mediena ištraukimo metu. Bet jeigu bus vėl koks nors tai kainų šuolis ir netyčia, kaip pavyzdys, net nebūtinai kainų šuolis, gali tiesiog įvykti toks ekonominis reiškinys, kaip žmonėms pradės trūkti pinigų, tos kainos sugrįžusios yra į normalias vėžes, tokios kokios ir buvo prieš 2 metus. Jeigu žmonėms reikės pinigų, jie tiesiog pardavinės miškus. Ne visi žmonės gali laukti 2, 3, 4 ar 5 metus. Jie tiesiog yra susiplanavę savo išlaidas, ar tenais butą pirktis, ar namą tvarkytis, renovuotis, ar ten vaikam vestuvės kokias nors imkime iškelti. Pats iš pirmųjų miškų, tai tas buvo gal kažkokie 13 metų, kai pradėjom dirbti, tai pardavė paveldėtą sklypą išsikirtimui, gal 15-16 tūkstančių litų. Po 3 savaičių prašė, kad paskolint pinigų, nes nusipirko televizorių, biškį pakeliavo. Televizorius, aišku, tuo metru buvo metro. Reikėjo tokių dalykų žmogui. Bandysim eiti džiunglės.